Labas, čia Valentinas, Grizlio metodas. Gegužės 9 dieną pardavimų formulėje lipsim į sceną su kolegomis pakalbėti apie tai, nuo kogi priklauso sėkmė pardavimuose. Ir kaip pardavėjams neieškoti sprendimų kosmose, kai nėra padaryti sprendimai žemėje, nuo kurių žinia priklauso 80% visų sėkmingų rezultatų pardavimuose. Pardavimų formulė gegužės 9 dieną. Pasimatysim jau ten.